Pradedant jums mokintis groti gitarą, norėčiau duoti vieną patarimą. Jis labai paprastas, bet labai efektyvus ir sulaukiu daug gerų atsiliepimų. Žmonės sako, jeigu ne šis patarimas, aš turbūt ir nebūčiau išmokęs groti gitarą. Patarimas labai paprastas. Gitarą laikote ten, kur jūs esate, ypatingai namie. Šalia numetę ant fotelio, ant sofikės, savo darbo vietoj, mėgamajam, ten, kur jūs esate, kad vienu rankos ištiesimu galėtumėt ją pasiekti, pasiimti ir pagroti. Nes jeigu gitarą laikysite labai tvarkingai, kažkur dėklių padėję, tai jums ką reikės daryti? Jums reikės pasiimti tą dėklą nuveiti, jums reikės jį atsisekti, įsimti gitarą, įsitraukti užrašus ir tai užims tam tikro laiko dalį ir jūs dažnai pagal, ai geriau vėliau, turėsiu daugiau laiko, tada prieisiu ir pasimokysiu groti. O kada gitarą šalia, jūs ją pasiimat, minutę, dvi pagrojat, pirštai truputį pavargstat, padedat į šalį, ar ne? Eina kažkokia reklama, pasiimat, pagrojat, užkeitėt arbatinį, vėl pagrojat, susinervinot, vėl paėmėt, pagrojat, išlėjat savo emociją, pirštai tuo pačiu nepervargsta, kada jūs grosit trumpiau, po dvi, po trys, po keturis, po penkias minutės. Nes grojant ilgai, pradžioje pirštai pervargsta, ranka įsitempia ir tai nėra labai gerai, nes raumenys turi būti grojant gitarą visą laiką atpalaiduoti. Ir jeigu jausite, kad jie įsitempia, tai stengitės padėti gitarą, atpalaiduoti raumenys ir vėl paimti. Taigi, laikykite gitarą šalia savęs ir tai jums padės žymiai lengviau ir paprasčiau išmokti groti, nes tai net nebus to mokymosi proceso. Nes kada mes mokomės, reikia eiti mokytis. O kaip gitarą šalia pasiėmiau, pagrojau, numečiau ir to mokymo proceso net nevyksta. Tai vyksta savaime.